negu ką aš čia rodžiau, kad pasakojimas, prikabinimas gali net paskui nežinoti žmonės. Įsivaizduojate, ir šitas derinys, žmogus, medis, galinga prasme, kuri to medžio sukeliama žmogaus viduje, sukelia žmoguje tokią besiplenčiančią, šviesę, brinkstančią, tvirtą, šventą, tai švento žodžio, dabar aš vardinu sandus, galę, kad šita galia jame nepasilieka, jinai keliauja kažkur ir tarsi tas žmogus, kuris buvo neįgalus ir nieko negalėjo, gavo tarsi antrą kvėpavimą. Taip, jisai buvo pakeliui, jis atėjo viešpatė, viskas pasitik mane ir staiga jam ateina papildoma galia. Ne iš viešpatės, paties tiesiogiai, nes jis net nesimeldė ir neprašė, o iš kito, kuris meldėsi už jį. Tai čia jau visiškas dalykas, kaip pas žmogus meldžiasi, galite įsivaizduoti, nu jisai savyje ir sukelia, tos dalykus čia labai aišku, man irgi čia aišku, ir kaip fizikui, bet aš dar ne, iki galo visiškai negaliu suvokti, kaip kitas, kaip veikia visuma, juk čia kalbam apie ryšį tarp žmonių, apie tarp žmonių, ryšį, kai jie yra dideliais atstumais ir taip toliau. Tai aišku, koks nors Vaclovas Mikailionis pasakytų, o čia laukai energijos va virgulės ištiesias, aš galiu juos pamatuoti. Man to nepakanka, aš fizikas ir aš žinau, kas yra laukai, kas yra energijos, visada aš nusivilu tokiais paaiškinimais ir sakau, laute ganosi karvės. Tai toj pasaulyje žiūrėjai nebuvo jokių laukų, buvo karvės ganis. Ieškokime kitų paaiškinimų, kitų įvaizdžių, na, artimesnių šitos visuomenės, tradicinės, juk mes aiškinamės protėvių, jiegi neturėjo sąvokos laukas energija. Jėga šiandien būna minimas, tą žodį turėjo, bet laukas energija, turėjo laukas kita prasme, šviesa ir pieva, kuri šviesi reiškia, nes ne miškas, ir ten karvės ganosi. Gal tai galėjo pradėti, kad nors sėtis fizikui su įtampa, vėl su tam tikru šventumu energija ir panašiai. Tai jeigu grįžus prie to, prie pradžios, ką aš norėjau čia pasakyti, mano tikslas, kaip nors jums parodyti, kad žmogus gyvenantis gamtoje, toje aiškiausioje būsenoje, kai neturi prasmės informacijos šaltinių, kurie liudytų jo istoriją, jo didingą praeitį, jo žinias, kaip buvo sakoma, kurios sujungia, suriša viską ir leidžia žmogui tvirtai jausi, žinoti. Dainius šitą irgi pasakė aiškiai, jisai tai gali turėti visiškai ne knygoje, ne kompiuteriniam diske ir ne vien žodyje, nes žodį galima pamiršti, bet toje gamtoje, jeigu jinai be savo fizinės esmės turi ir dvasinė. Reiškia, jeigu, kaip čia pasakyti, jeigu tai yra eksponatas arba vaizdinė priemonė, o jinai tampa tik tokia tada, kai jinai prie jos prikabinama tam tikrą informaciją, istoriją, pasakojimas. Kitaip sakant, X lygu kam? Niekam, Y irgi niekam, mes nieko neįspręsim. X lygu tam ir tam, Y lygu tam ir tam, sprendžiame uždavinį. O jeigu tam nelygus? Aš pasakiau, kad lygus, dabar sprendžiam uždavinį. Paskui gal kas nors kitaip prilygiai. O dabar mes sprendžiam. Ir tada sudėdė tų reikšmių visumą, matematikas, ir jis įsprendė uždavinį. Nors buvo labai abejotina, kad X tikrai tam lygų. Jo labiau, kad žinys negali sakyti. Tarkime, kad X lygų tam ir tam. Mokykloje, kai sakė mokytojas, tai aš galvoju, o jeigu ne? Jis turėjo kategoriškai, X lygų tik tai tam. Ir visi, gerai, tada. Ir tada jie pradeda spręsti. Nes jeigu sakai žmogui, galbūt tam ir jie sako, gal ne. Reiškia, ypač dabar, kai viskas dekonstruojama. Tvirtas įsitikinimas. Drūvis reiškia tvirtas įsitikinimas, kad šitas daiktas reiškia tą. Padėjai čia šaukštą ant stalo šitaip išgaubimo reiškia žemyn. Tai viskas, dabar visiems bus blogai, ir visi toje ant ausų ir greitai atstato atgal ir klausia, kodėl. Ir tada sužino ir daugiau niekada taip nedaro, jeigu kas padaro, vėl žino ir vėl šaukštas pradeda judinti, reiškia, vidinius dalykus, kurių jisai niekaip nepriskirtas niekada nebuvo. Arba koks nors tas medis, arba kokia ugnis, taiga jinai pradeda tavyje sukelti jausmus, arba ta nosinė. Nusišluosti ir numetė, jūs taigi paėmė. Pabučiavai tą nosinę, įsidėjai čia prie širdies ir jeigu kažkas bandys atimti, tai už mane tvirtesnio nebus, supranti, nors aš ir rašytojas ir silpnas žmogus, aš čia žūsiu šitą, čia yra daugiau negu medžiaga. Tai kad tai būtų gyvenime, tai reikalinga, kad ir būtų žmonės, kurie va tą daro, ką darė tą žinys. Pralietų kraują, melstusi, pasininkautų ir įkelinėtų šventumą, bet ne patys savo, individualiai. Ir mūsų visuomenėje šiandien Romuva išgirsta kritikos iš intelektualų, kurie sako, o kam reikalingas Romuvos judėjimas ir visi šitie susibūrimai ir taip toliau, čia visokie kažkaip bendri ritualai, jeigu aš tiesiai su Dievu turiu ryšį, vat,
skaitau, medituoju, be jokių ten tokių primityvių visokių dalykų. Jūs čia kažką nešiojat, dėliojat, barstot, pilate ten kažką. Aš tiesiogiai, čia autentiškas ryšys su Dievu betarpiškai, o visa kita man nereikalinga. Man net nepatinka, nes dar kažkas vyresnis, administracija, vaidylos kažkokie. Tai čia ne religija. Religija yra sujungti, surišti žmonės į vieną. Jeigu tu vienas kažko atiti, jeigu pas tave vieną X lygų tam Y tam, o niekam tai nelygų, jeigu tu savo kelio ženklus turi, va, o kiti laiko juos neženklais, visuomenė negyvena, visuomeninio gyvenimo nėra. Tauta išsklinda ten, kur yra kitokia tvarka, išvažiuoja. Ir kad atgal sugrįžtų tie emigrantai ir pasakytų, klausykit, nu viskas, buvom pasaulyje, matėm, kaip gyvena tikros tautos, pavyzdžiui, Dievo išrinktoji tauta, dabar darysim ir kad čia tai būtų. Nu Dievo išrinktoji tauta taip nieko nedaro, kaip jis daro. Šauktinių kariuomenė, o iš Dievo išrinktosios tautos vakare skambina panoramos, reiškia, vedėja, sako, šauktinių kariuomenė, čia pas mus visi pradėjo verkti, blogai, reikia kažkur eit kariauti, o verslas nutrūkinėja paspalos. Reiškia, žydui skambina į Izraelį. Jaunas žydas vilnietiškos kilmės kalba lietuviškai. Sako, ką, kaip jūs vertinat? Jis pasakė, niekaip nevertinat, tiesiog vertinti neįmanoma. Pas mus, reiškia, jeigu aš kariuomenė netarnavau, su manim mergina neis gerti kavos. Kaip, kodėl? Nes jinai greičiausiai bus tarnavusi. Neįgavusi, reiškia, visi. Tai yra ne šiaip savo kalėjimant pasodino, reiškia, tai... Arba sušventintas šitas dalykas, sureikšmintas ir jis, va, kaip Dainius sakė, jau tampa tokiu žmogumi, kad paskui gyvenimas jo pasikeitė. Arba tai yra kažkokia bausmė prievolė, nes prie to neprikabinta niekas, nebuvo jokio pasakojimo, jokios istorijos. Mūsų istorija menka, reiškia visi, tai kokie čia mes eisim pakariauti, tikrai laiko gaišimas. Mūsų apgins NATO, didinga tauta turi savo istoriją ir kūrė naują istoriją. Reiškia, todėl aš manau, kad būtent religiniam lygmenį, kaip Gintaras Beresnevičius ir sakė, mes turim persilaužti. Mes turime pasakyti viskas. Jis sakė, aš čia cituot galėčiau, bet aš iš atminties, kad tik perėjus į puolimą, reiškia, tik pereinant į puolimą, nu, kaip imperijos darime jis įrašė, bet čia pačia plačiausia prasme dvasinį, į puolimą, ne į gynybinės pozicijas. Pavyzdžiui, giname lietuvių kalbą pase, kad neleis lenkiškai rašyti. Nu viskas galas, nes jeigu ir apginsim, tai neilgam, nes pavargsim gindami šitą, reikia perėti į puolimą, pasakyti, klausykite, o kokias teritorijas jūs užsėdė mūsų Punskas, Einai, o kur reiškia jūsų dokumentai, kad okupacijos nebuvo. Tai vienu žodžiu, mes turim agresyviai, nebijau to žodžio, kaip lietuviškai, agresyviai išverstime, grės. Aršiai. Mes tvirtai, mes šventai, Dainius pasakė, mes turim plėstis, mes turime tvirtai reiškia išvytėti ir deginti ugnimi į šalį ir tada visi sakys. Šventas reikalas, tai čia šventa tauta. Mūsų nelaiko nieka šventa tauta, mes nesam Dievo išrinktoji tauta, mes nesiplečiam, mes neturim tiems priešams jokių priekaištų. Mes priešams sakom, atleiskit, prašom, atsiprašau. Ir mes bijom pasakyti, kad jie yra mūsų priešai. Jūs esate mūsų priešai, mes nenusileisime. Čia mūsų yra šventa kalba, mes esam šventa tauta, mes esam Dievo išrinktoji tauta. O žemė šita šventa, jūs atėmėte iš mūsų dalį švento žemės. Mes nepuolame dabar jūsų, bet visuose savo žemėlapiuose, visuose savo reiškia religiniuose žemėlapiuose, jeigu negalima moksliniuose, mes pažymėsim tą teritoriją muziejuose visuose. Ir kai jūs eisite, jūs turėsite su šituo reiškia susidurti. Ir kai kalbėsite su mumis, mes niekas neužmiršo, iš lūpų į lūpas, man į burną spjovė žinys reiškia, sielą perdavė, aš jaučiu. Čia kažkas žino ir abejoja žiniomis, bet jausmais niekas nebejoja, jeigu mes jaučiame šitą. Ir štai staiga tauta plečiasi. Tai emigrantam nereikėtų niekur važiuoti. Jie čia viską, ko jie čia neranda, rastų. Juk svarbiausia ne pinigų kiekis, o tikėjimas, jausmas viduje, kuris degina, šildo, šviečia. Šitodį žmonės ieško. Tuo tarpu ir neranda turtų prisikaupę, didžiausių pinigų ir jodai dirbdami. Supranta, kad gyvenimas buvo prarastas. Tai aš dar čia kažką turiu pasižymėjęs, dabar emocingai į religinį kalbėjimą perėjau jau kaip žinys ir matyt užmiršiu pasakyti kokiu nors esminių dalykų, kuriuos tikrai norėjau. A, štai, galbūt vertėtų tada mums tiesiog, nežinau, nu, apsičiupinėti, ką mes galim šitoj vietoj dabar turime, ką mes turime. Tai mes iš tikrųjų turime kultūros paveldą, turime gamtą. Tai yra pati švenčiausi seniausi dalykai, ne žmogaus rankų kūriniai. Ir Vykintas Vaitevičius atliko milžinišką darbą, pradėdama žemės šventas vietas suskaičiuoti. Žinot, jo du tomus, ar ne? Lietuvos šventvietės. Pati istorija įdomi, čia skiros paskaitos tema, kaip Vykintas Vaitevičius išleido tokius tomus. Jūs manot, kažkas pasakė, o čia viskas gerai, tu spausdink, čia mes saugosim, reiškia, ten yra šventas gojus, alkas. Visi sakė taip.
kad tai nėra niekas saugotina, nes nėra vietos, reiškia, jokios archeologinės, nėra kultūrinio sluoksnio, nėra medžiagos. Net akmosų dubenio abejotinas, nes apie jį kultūrinio sluoksnio nėra. Jis gali būti patrauktas, nuvežtas ir panašiai. Vykintas Vaitkevičius savo gyvenimu bandė visą laiką parodyti, kad kiekvienas šitas daiktas, prie kurio prikabinta savaržėlė pasakojimai, kaip Gintaras Beresnevičius čia sakė, yra šventas. Reiškia, ne dėl to, kad medžiaga vertinga ir archeologiniai sluoksniai aplinkui valgė ir gėrė visi, bet dėl to, kad pasakojama, kad neužmiršo, kad iš lūpų į lūpas ant šito akmens eidavo žmonės ir sako, pasveikdavo. Dėl pasveikimo, dėl to ar padeda, galėsim atskirai kur nors pakalbėti ten prie stalo, kaip tas vyksta, kaip iš tikrųjų veikia šitas, aš irgi galvoju apie tai. Bet štai Vykintas padarė didelį darbą ir dabar mes turim daug šventų vietų. Rezultatas, kai žiūri, visa Lietuva šventa, tik tai pradeda ieškot, galima knygą Vykinto pildyti toliau, paaiškėja, kad yra ir naujų pasakojimų. Vembutai, tverai, reiškia akmenys. Nauja istorija, kaip tai vertinti? Ateina žmonės, rodo akmenį, apie kurį nebuvo jokios tradicijos ir pradeda sakyti, kad čia yra vaisingumo akmuo ir kažkas pasėdėjęs vaisingų pasidarė. Reiškia, įdomus dalykai darosi. Taigi šventumas sugražinamas į žemę, ją ginant, neleidžiant sunaikinti pačio darinio fizinio, taip, nes prie jo prikabintas jausmas. Va, ir žinio žinoma, bet aš sureikšminu jausmas, religinis jausmas. Žmogus atėjęs ant talko jaučia, atėjęs ant paprasto kalno, melioratorių supilto, nejaučia. Nieko, ar ne? Nu, supylė melioratorių. Tai dabar aš gimiau asmeniškai, aš vienu metu ir galvoju, kad nuo to gal reikėtų ir pradėti, nuo savo gimimo. Gimiau tokioje vietoje, kur to šventumo, ir jūs esate dabar tokioje vietoje, kur šito žemiško šventumo, to žemiško, kurį galim pačiupinėti, yra labai daug. Švenčionyje, Švenčionys, mes čia esame, taip? Švenčionys. Tai vardas koks, ar ne? To nepakanka. Pavyzdžiui, galite imti visų Švenčionių rajoną, ras daug šventų vietų, jau vien Vykinto Vaitkevičiaus knygą vadovaudomiesi. O galite paimti kokį vieną kaimą. Pavyzdžiui, aš paimu kaimą, kuriame aš gimiau. Nereikia imti visos Lietuvos šventviečių, vien savo kaimą. Ir štai, aš gimiau Papiškių kaime, Švenčionių rajone. Iš šiaurės pusės nuo mano gimto kaimo teko upelė Šventelė. Aš ją mačiau, tokia nedidelė upelė Šventelė. Ištekanti iš Švento ežero. Aš buvau prie jo, kurio vienas iš nedidelių pusėsalių, tai įsiaiškinau jau vėliau, užrašinėdamas apylinkių tautosaką, vadinasi Alkas. Vėliau pasirodė, kad yra toliausiai rytus nutolęs toks darinys, vietovardis, jau paskui ten nėra, nes ten jau Baltarusija. Į vakarus nuo mano kaimo gražus miškas, Gojelis, mes visą laiką ten, Gojelis. Jūs žino, Šventigoje ir panašiai. O šalia jo dyrioje didelė pilkapių grupė, gal kokių 40 ar daugiau, kur visi sakė, čia Napoleono kažkokie kapai, kurią, kai suaugę, supratau, kad tai kultūros vertybė, registravau į valstybinio kultūros paveldo registrą. Nuėjęs, taip, tos pilkapis, kažkokius kaulus, kalaviją rado. Nu, čia pridurčiau dar, kad ir pelniausi paminklotvarkininkės nemalonė. Nes prie to paties atlyginimo reikės saugoti, dokumentuoti ir aprašyti dar 40 pilkapis. Nu, čia kaip dabar mes žiūrim į tos dalykus. Į Pietričius nuo kaimo yra didesnė gyvenvietė. Ten aš nelankiau 8-metės mokyklos, bet mano sesuo dar ėjo tenai. Šventa vadinasi. Šalia jos šventos pilkapiai. Laukia, šventos laukose daug išlikusių paliktų, tiesiog kariame laukia, galingo žolų. Aš į šventos 8-metį mokyklą nevaikščiau, mes persikėlėm į Švenčionis. Tai aš jau Švenčionys ėjau į mokyklą, visur tas šventumas, ar ne? Lankydavosi šalia miestelio stūksančiame Perkūno kalne. Šalia kurio taip pat teko upelė Šventelė. Perkūno kalnas į Šventelę upelės. Tai niekur aš nenutolau nuo šventumo. Dabar esu čia, Švenčionyse, reiškia. Kalbu apie šventumą. Ir tai yra jau, ir taip nebūtų, jeigu nebūtų Romuvos ir taip toliau. Reiškia, viskas tęsiasi. Vadinasi, ši žemė šventa ir ta šventumas niekur nedingo. Jis veikia mūsų iki šiol. Tik tai mes jį turime sąmoningai dabar nuo šiol. Sąmoningai įsisąmoninti. Taip kaip su nosinė, kaip su daiktu, kaip su medžiu. Skirti, atpažinti ir liūdyti. Ir būtinai liūdyti. Ir būtent ta pradžia nuo žodžio šventas etimologijos, jinai sako kaip. Kaip įlieti alyvos ar gintaro dulkių į prigesusią sielos ugnį, kad jinai plyksteltų galinga šviesa ir kad tavo šviesa nušviestų kitiem kelią ir tu taip pat galėtum su šita galinga savijauta eiti ir nugalėti didesnės kliūtis,
didesnius sunkumus. Ir nesilenktum prieš tuos, kurie tokią galę turi, neprarado jos ir stengiasi užlipti ant tavęs, ant tavo kalbos, ant tavo žemės, ant tavo tautos. Iš tikrųjų, nepatikėkite niekada visais tais modernizmo šūkiais, kad mes turim atsisakyti visų savo principų, vien dėl to, kad esame maža tauta ir mums nepatogu turėti kam lygu X, kam lygu Y savo priskyrimus, nes čia nu, tiek nedaug žmonių, kad gal pasinaudokim jau visos visuomenės priimtais stereotipais. Tai manyčiau, kad jei išlaikysime būtent tai, kas liko, o liko labai daug, tai mes ir būsime šventa tauta. Mes tikrai, o šventa, kaip sakiau, besiplečianti, besipučianti, didėjanti, nemažėjanti. Dainius yra nemažai rašęs apie tai, kad mes pralaimėm dvasioje, o ne kūnų, mes kūnų laimėme, einam kariaujam, nutieptam galvas ten, va. Bet vėliau ar anksčiau, kai pralaimė dvasioje, kūnas irgi nunyksta. Tai mūsų pradėjo man reikės jau nykti ir kūnas. Tautos mažėjimas, emigracija. Ir ką Dainius suviltingai pasakė, kad iš istorijos pavyzdžių, kad banga sugrįžta atgal ir duoda, reiškia, raugo, vadinkim raugo, ar ne, vėl naujo raugo, tai gal tai irgi tam tikra viltis. Bet nelaukime sugrįžtančių. Galų gale paruoškim tą vietą, kur jie galėtų sugrįžti ir kur ta ugnis galėtų tikrai degti. Laikykime aukurus, kuriantime ugnį, nes amžinoji ugnis tai yra įvaizdis to, kas turi degti mūsų viduje. Ir štai dar prie Dainiaus Razausko įdomių ir gražių įžvalgų iš žodžių pasaulio išvestų amžinoji. Jis, palauk, Dainiau, kaip tu šventoji ugnis pabrėžiai, ta sąsaja iš sanskrito, šventoji ugnis, kaip šventumo vaizdinė priemonė, esmė, nes jinai tokia ir skysta, ir nemateriali, ir taip toliau, ir ją galima įsivaizduoti degant viduje, mes taip ir sakom, reiškia, kūrybos ugnis ir panašiai, tai jinai dar amžinoji. Ir čia reikėtų ko gero ir tą dar pakartoti. Kodėl amžinoji ugnis? Kodėl amžinoji? Todėl, kad turi būti perduota iš lūpų į lūpas, nenutrūkti, niekada, neužgesti. Ir jeigu įsivaizduotim dabar aukurą, kuriame dabar degam žinojau, nes, nu žinot, Lietuvoje yra žmonės, kurie dabar vėl bando šitą dalyką, tai nereikėtų laikyti savitikslių. Tai nereiškia, kad kažkur nuolat dujų balioną pastatyti, dabar yra labai daug visokių galimybių, kad neužgestų, nežinomo kareivio kapas, pajungta vamzdelė, viskas dega. Nereikia iš to šaipytis, viskas tvarkoja. Juk svarbu tas įvaizdis, ką jis primena. Ne šašlaikus kepti, ne pasišildyti ugnis čia dega, o visą laiką niekada neužmiršime to, kuris ilsisi šiame kape, jo žygdarbių ir taip toliau. Tai reiškia, ir mes galėsim pakartoti. Jutimiškai, ne tik informaciškai, mes pergyvenam dėl to, mes išgyvename. Tai manau, kad šventosios ugnies įvaizdis ir Romuvoje šventos ugnies, šitas dalykas, jis būtent yra šventumo geriausias įvaizdis. Ir stovint prie šventos ugnies galima daugelį dalykų žmogui paaiškinti be jokių mokslinių laimėjimų, be jokių energetinių, fizikinių terminų, nesinaudojant jais. Nes tai jau nutolina nuo šventumo tikrosios pajautos. Tai aš tuo galbūt ir baigčiau. Dar vieną dalyką, irgi buvau užsirašęs, čia tiesiogiai su mano veikla susiję. Šiandien aš nekalbėjau, kalbėjau apie medį, nespėjau kalbėti kaip į akmenį, pavyzdžiui, šventumas perkeliamas. Noriu atskirai pasakyti, kaip šventumas perkeliamas į žvaigždes. Tai mano tema, aš etnoastronomus vadinu, nes tiriu būtent šitas sankabėlėmis prikabintas informacijas, ne prie augalų žolių gydančių, ne prie archeologinių paminklų, o prie dangaus, kurį visi užmiršo, nes dangumi neužsiima, ne archeologai, tik astronomai ir tai užsiima jau dangaus kūnais, o ne tais, reiškia, šviesuliais, kurie spinduliuoja šventumą. Tai čia įdomus yra dalykas, tradicija liūdijantis, va tokia panašia, kaip tas mūsų žinys prikabino šventumą prie medžio, ažulo to atveju, ar ne, kai dievai per jį pradėjo kalbėti, kaip prikabinama šventumas prie dangaus. Graikai turėjo tokią savoką, katasterizmos. Išvertus į mūsų kalbą būtų patalpinti tarp žvaigždžių. Kaip gyvūnus, augalus, žmonės, reiškinius, svarbius čia mums kažkokius dalykus, staiga perkelti ir pakabinti danguje, kad jie būtų danguje. Va čia nėra, danguje pasižiūri, nu, kitaip sakant, nufotografuoji ir įdedi kažkokią fotogaleriją, kam tai darai? Turi, reiškia, prisimeni, jau nėra, o ten yra, istorinės atminties saugojimas, informacija, ženklai. Tai darė ir ten yra visi tie kūriniai, aprašyti, kaip tas daroma. Tai pas mus visa tai irgi buvo mūsų tradicijoje. Žinys, apie jokį pasininką čia nekalbam, pasininkavo, meldėsi, bet visa tradicija, kokių nors žvaigždžių grupės, jos padėtis tam tikra,
jos sąsaja su metų laiku, su gamtos būsena, su žmogaus darbais, mintimis, ritualais, prie jos prikabinama buvo informacija prie tos žvaigždžių grupės, padarant ją dangaus ženklu, arba, na dabar sakom žvaigždynų, bet dangaus ženklas iškalbingiau, jisai iš karto kalba, kad prie jo yra priskirimas X lygu tam, Y lygu tam principu, ir būtent žvaigždėtas dangus tokiam žmogui yra šventas, nes jisai sukelia vidinį jausmą, kurio šiaip dangaus kūnai kaip tokie nesukelia ir negali sutelti. Išsirus saulė, jinai sutelia jausmą ir be jokio galvom, šildo, jinai fizinį poveikį turi, bet sakysim, žvaigždės nesukelia fizinio poveikio. Ir užtat astrologija yra visiškai neįgiama, sako, nesąmonė. Bet jeigu kalbam apie tokią poveikį, va, apie kurį kalbėjom, nosinį irgi nieko nesutelia, bet gali sutelti, jeigu tą padarysim, arba medis, tai su žvaigždėmis tas irgi buvo padaryta. Visuomeninė, religinė, dvasinė patirtis buvo susieta su žvaigždžių grupėmis ir mes galime kalbėti apie, na, sakykime, astrologiją. Va, ta prasme, kaip žvaigždės kalba apie mus, apie mūsų kultūrą, istoriją, tradicijas, žinias, mūsų gyvenimą, mūsų religiją. Tai tuo norėčiau aš ir baigti. Šitoj srity aš čia turiu, ko gero, daugiausiai nuveikęs, bet mane labai domina ir labai padeda būtent vat, etimologiniai dalykai, kurie man visiškai yra neprieinami. Dainius čia pasiekęs didžiausias aukštumas ir kai išgirsti iš tos pusės va, savo tokių, sakysim, kito metodo ateitų, reiškia, žinių patvirtinimą, nu tada ir yra, ko gero, tikroji dermė. Ten visai klasikiniais filologiniais metodais kažkokį rodomą, o čia tu studijuodamas, reiškia, kitų, sakysim, metodų. Galų galia praktinė religijotyra. Aš, vat, pabaigčiau. Mes esam praktinė religijotyra užsiimantys žmonės. Aš priminčiau jums, kaip Romuva atsirado. Atsimenat, žydėjų judėjimas, taip, paveldo saugojimo judėjimas, čia viskas religija. Nes aš jau minėjau, ir gamtos apsaugos judėjimas, žalieji, ten žemyna, klubas, tulka, visi jie ekspedicijose buvo vaikščiam po kaimus renkama tautosa, kad dar iš pradžių liktai kaip tasa tos, reiškia, romantinės, reiškia, liaudės kūrybos rinkimo, pasakų, liaudės dainų, kad tai galima būtų paversti liaudės menų, šokių, muzika, nu, pramoga ir panašiai. Bet štai atsiranda žmonių grupė, kurie atsimena, kad tai buvo religijos dalis, dvasinės raiškos, vat prikabinimo prie tų dalykų, reišinių, gamtos, visko, kas aplink mus, duonos, žemės, jausmo ir tam tikrų žinių religinių. Tai ar galime mes dabar pasiėmę šitos daiktus iš senelių, užrašę, užfiksavę apeigas ir taip toliau, darydami pabandyti, ar jie sukelia mums tą jausmą, ar jie sugražina kažką mumise, ar duoda kažką daugiau negu tik estetinį pasigėrėjimą, kaip gražiai skambėjo daina, arba ant scenos kažkas. Pasirodo, kad taip. Ir va, aš Vytauto Musteikio, kaip tik dalyvavau grupėje, kuris tau šitą savo uždavinį kėlė. Aš tai vadinčiau eksperimentinė religijotė. Kaip archeologas eksperimentinės archeologijos metu pasigamina kirvuką ir bando nukirsti medį. Jis sužino daugiau, negu visos trasiologiniai visokie tyrimai, kaip tas kirvukas buvo daromas. Kaip pats archeologas pabando retušuoti akmens amžiaus įrankį, visą dieną sėdėdamas. Jis pajunta, kaip tai nelengva, ką jis tik tai va šitai visą dieną darys. Ir iškart suvokia žymiai daugiau, jis įneša jausmą į savo mokslinių žinių, teorinių, reiškia, visumą. Ir mūsų veikla iš tikrųjų gražina jausmą, gražina šventumą. Mes bandome įsijausti. Tuo ir skiriasi Romuvos stovykla, Romuvos judėjimas nuo kokio nors folklorinio ansamblio, nuo kokio nors klubo ar taip toliau. Tie žmonės tiesiog iš inercijos toliau tai daro, bet jie nesupranta, kad tai yra mūsų tikroji religija, kuri gražina šviesa mūsų viduje, galės leidžia mums plėstis, tvirtėti, būti savimi ir šildyti kitus. Nes tik tokia tauta besikliuoja, degant, tik plykštelėjusi tauta gali sušildyti ir kitus. Ir kiti gali iš mūsų pasimokyti. Tai, na, aš baigsiu to, nes laikas matyti jau tą ir sako, kad reikia baigti. Ir ačiū Jums už klausimus. Už klausimus. Už klausimus. Kirti sukeičiau į vietą. Klausimų gali nebūti, ačiū iš klausimus. Papildysiu gal tik tais, jūs tą religiją susijęt su ryšiais, su kažkokiais ryšiais, tai aišku, Dainius kaip kalbininkas gali užsikimšti ausis, bet tai religija, tai yra religija.
Gyja yra ryšys. Jeigu jūs norite taip, tarp to, ką jūs minėjote. Tai jeigu taip norite, taip, gyja, šitą poetinį galite laisvai. Saitas dar yra, net burtininkė saitonėmis vadindavo jūs. Jūs sietus ryšius pindavo. Visą laiką kalba apie ryšį. Ir va štai Gintaro Beresnevičiaus, na, yra veikalas, aš jį turiu portfelį, senoji baltų religija ir mitologija. Aš vienu metu, tai vienintelis veikalas apie mūsų religiją. Dainiau, nežinau, aš Dainius daug rašo, aš galbūt kažką pražiopsoju. Knyga apie religiją mūsų, lietuviškai, nu, gal neskaitant kokio nors, nežinau, kieno ten, Šmito kokio nors Latvių, lietuviškai vienintelė. Kitos knygos apie mitologiją, vėliau, senoji baltų knyga ne apie religiją. Religijotininko darbas vienintelis, gal paskubom, neišbaigtas iki galo, jis nespėjo, bet tai vienintelis dalykas. Ir aš vienu metu, kaip čia moksliškai, teksto analizė, ar, nu, bandžiau pažiūrėti žodžių lizdus. Kas? Vat bando Beresnevičius iš nieko prikelti baltų religiją, arba iš iki tol niekas to nepadarė, ir staiga žiūri, kokie žodžiai, net skyrė. Galios, pagrindinis žodis Beresnevičius bandyme apibriežti, ir tas sankabėlės ir viso šventumo raiška ir panašiai, jisai naudoja žodį galios, ir visur sinonimiškai ryšiai, saitai ir panašiai. Du žodžiai, kai mes kalbam apie religiją, lietuvių kalba, mums prašosi į lūpas – galios ir ryšys. Ir šventumas ir yra ryšio užtikrinimas tarp profaniško, vat profaniškas dalykas, staiga tu įjungi laidą ir prijungi prie jo galės. Ir staiga jisai pradeda šviesti, švytėti ir sakai, šitas daiktas yra pakrautas, jeigu nori, prijungtas ir negalima jo išvežti, net į kitą vietą patraukti. Jis yra pajungtas, jisai spinduliuoja, jisai dega. Reiškia, tai yra būtent prasminė, informacinis dalykas. Ar iš tikrųjų jis yra šventas ar ne? Kaip fizikas galiu pasakyti, ne, jisai toks pat kaip kiti. Šito žmogaus santykis su to daiktu jį uždegantis, užvedantis. Ir jeigu žmogus, nedaug dieve, turės daug tokių daiktų, valdyti jį bus sunku, reikėtų iš jo atimti, nes jis bus galingas. Geriau būtų, kad jis ateitų pas mane ir prašytų, duok jungti, galima pas tai pasikrauti. Pasikrauti atėjai, ką nori jungties, rašyk lenkiškai savo dokumentuose pavardės, tada prisijungsiu jungti, dujotėti, ką nori. Tu nori būti vakariečiu, tai mes vakariečiai, būk mumis ir viską turėsi. Ir jie tai pavadina kaip integruotis į mus. Ir tada, tai noriu pasakyti, kad tai ryšys ir galios du terminai. Va čia, tu papildėjai teisingai, aš šitą žodį irgi, gyjos ir galios. Ir net gyti čia tada galima. Gydyti, tai kai viskas disocijuoja, reiškia, gabalai mėsos laksų iš šalis, tu sakai, sujungi vėl iš naujo ir vandenį užpili dar švestų ir paleidi sveiką ir gyvą. Reiškia, kažkas sukapoja gabalus, reiškia, iš esmės tai daro rekonstruktoriai. Nu, ar mitologas, ar bet koks, kuris rekonstruoja sudužusi kultūros reiškinys, tai ir daro. Tik tai neleidžia užpilti vandenį gyvojų. Vandenį gyvojų užpilti reikštų fantaziją dar prijungti. Šiaip Greimas apie tai svajojo kažkaip tai. Jis naudojo grinai metodą semiotinį, kad sujungti, reiškia, rasti ryšius tarp suskaidytos mitologinės visumos detalių. Ir svajojo, kad užpilti ir dar jausmų, reiškia. Tai va, tai nebijokime mokslinių rekonstruojamų dalykų, kurios daro Dainius, Vėlius, darė Beresnevičius, paversti naudojamais dalykais, kur bet koks mokslininkas gali čia numoti ranką ir pasi, tai yra nemoksliškai jau jie naudoja. Mes savo neleisime tokių daryti priedų ir panašiai asociacijų, nes tai išeina už mano metodo ribų, bet jeigu tas mokslininkas supranta, kad tai tas daiktas tyrimas jo yra nėra savitikslis, o tikslas, kad tie dalykai gyventų, tenkintų žmonių poreikius, tik jie taip ir gali gyventi. Nes jeigu tas daiktas neveikia ir nereikia jo, tai mes jį išmetame. Tai šiuolaikinė visuomenė nieko nenaudos, kas netenkina jo poreikį. Tai juk taip, ar ne, jeigu jis jokio poreikio netenkina. Sako, labai geras daiktas, sako žmonai, negaliu išmesti, jis visiškai naujas. Nu, sako, tu ką tu, mesk, negailėk, net neišpakuotas, nereikalingas. Jis turi būti reikalingas, jis turi tenkinti dvasinius poreikius. Čia aš gyjos negaliu vis dėlto vieną išteką turiu pasakyti, kad jeigu žmogus neturi poreikio dvasinių, tai tu jam neįpirši. Visai nėra reikalo prisitaikyti prie kvailio. Supranti? Ne, aš nesakiau, taip aš sutinku. Sėdi žmogus, jam nieko nereikia tik futbolą žiūrėti. Tuo galėjom 30 kultūros programų paleisti, jis vis tiek durnas. Tai ką tu jam padarysi? Kol jis bus durnas, nieko nepadarysi. Čia yra didelė bėda, lygiai taip pat su agresija, iš tikrųjų, ne, nu, lotyniškas žodis atgrederė, tai iš čia tik gana gražus yra, tai yra toks labai sugebėjimas prieiti, prieimo tokio, ėjimo prie,
reikšmė, bet Jonas turėjo galvoje ką kitą, jis turėjo galvoje, kad reiškia, nu, iš esmės, kai mes sakom agresiją, tai sinonimas lietuviškai būtų pyktis. O pyktis yra baimės kompensacija. Žmogus, kuris pyksta, jis bijo. Ir pamėginkit gatvėje susitvarkyti savo reikalus, arba kaip tarp paauglių, būtent per pyktį. Visada nieko jums neišėjo. Dėl to, kad bijo. O reiškia, jeigu, ne, reiškia, jeigu tarkim, nebijoti, pavyzdžiui, ir liautis būtų buvus kvailiu, tai tada atrasi tą šventumą, tai nereikės piršti niekam tau nieko, nes tu savaime pradėsi žmogų maukti.